Sveiki visi. Šiame video mes pakalbėsime apie tiesą. Kasgi ta tiesa ir ar yra jinai tokia viena, kaip rusiškai sako, net aš nežinau lietuviškai, kaip sako, istina. Tai yragi ta tiesa, nes mes visi ginčiamės, kad aš tai suteisius, tu neteisius, aš daugiau žinau, už daugiau suvokiu, mano tiesa yra geresnė, gražesnė ar teisingesnė. Taigi, kaip yra iš tikrųjų? Duosiu paprastą gyvenimišką pavyzdį. Kad jeigu yra šeima, kur yra vaikas mažas, žmona ir vyras, ir tėvas vyras to vaiko veža kiekvieną rytą į darželį tą vaiką 5 metų. Kokia tiesa yra vaikų, kas yra automobilis? Kad tai yra kažkokia mašinytė, kuri bur ir važiuoja į darželį. Jis tiek suvokia. Taigi vėl, jisai tiesus ar ne? Taip, pas yra tiesa 100%. Bet jo yra suvokimas, išprosimų, išsilavinimo lygis tiksų leidžia suvokti tik tiek. Taigi, ar čia jo yra požiūris, ar tai yra tiesa? Ne, tai yra tiesa, jam jo lygyje 100%. Mamai, jinai daugiau žino, kad reikia mašiną remontuoti, kad yra tech apžiūra, kad yra civilinis draudimas, taip toliau daugiau žino. Tėvas, vyras, žino dar daugiau, kad tai kada reikia keisti apalus, kad padangos nusidėvėjo ir taip toliau. Daugiausiai žino apie automobilį meistras, kuris supranta, gali suremontuoti variklį, pakeisti detalės ir taip toliau. Taigi, jie visi turi savo tiesas. Bet tiesa yra 100%, vis tiek jinai yra. Ir yra ta tiesa. Bet kaip tai mes suvokėm ją, pagal savo išsilavinimo, dvasinio suvokimo, supratimo. Čia mes kalbame kokias rytis. Čia jau, pažiūrėjau, techninių savybių, ant kiek aš esu pažengęs kaip meistras ir taip toliau. Suvokiu 10%, 50%, ar 100%. Todėl, kad tiesa viena yra tikrai. Todėl, vietoj to, kad kovoti su kitais, pyktis, bandyti įrodyti, nesvarbu, kad jūs suvokiate tikrai ir žinote, kad tikrai jūs tiesus ir tas žmogus ten saukio ankėtų kažką darydamas. Jūs turite neįrodinėti jam tiesos, o padėti jam aukti. Kad užsiimtų savybūdą. Kad jisai laimintų save ir rūdytų. Kad pats suvoktų tai. Padėti geriau viens kitam tame, o ne konfliktuose ir manydami, kad mes žinoma geriau, net ir žinodami galbūt mes iš tikrųjų daugiau. Tai va, siūlau visiems, rekomenduoju ir linkiu visiems užsiimti savybūdą. Kiekvieną dieną laiminti save. Tada jūs suvoksite vis daugiau ir daugiau ir jums bus gyventi lengviau ir linksmiau. Ačiū ir iki.